Kodėl žmonės neranda galimybės būti laimingais čia namie? Kodėl reikia važiuoti kažkur tai į Indiją, kažkokiu tai ypatingų sąlygų? Kodėl to negalim tiesiog padaryti čia? Ką mes ten nuvažiavę randam? Kodėl to reikia? Daugeliui tikrai kyla tas klausimas, kodėl kiti išvažiuoja. Tačiau ir mes patys labai dažnai namie nesukūrėm savo tokių sąlygų, kad būtume laimingi. Ir čia yra dvi priežastys. Pirmoji priežastis, turbūt esminė, kad žmogus nesuvokia, kur iš viso yra laimės šaltinis. Tai yra, vėlgi pradžia, to yra nuo savęs suvokimo. Jeigu žmogus galvoja, kad jis yra tik tai fizinė būtybė ir kad jam laimę suteiks tik tai patogios fizinės aplinkybės, fizinės sąlygos, kad šitai fiziniai būtybei, tai yra kūnui, būtų patogu, šilta, sotų, saugu ir taip toliau, ir galvoja, kad tai yra laimė, tai žmogus paprastai apsigauna. Nes žmogus gali turėti viską absoliučiai, bet būti visiškai nelaimingas, nes gali kažkaip griūti santykiai, gali pablogėti sveikata ir daug, daug labai faktorių ir žmogus nebūna laimingas. Tai žmogus, suprasdamas save tik kaip fizinę būtybę ir galvodamas, kad laimė išorė, jisai bando ieškoti kažko kitokios išorės. Šita išorė man netinka, aš važiuosiu, aš ieškosiu, aš rasiu kitą išorę. Ir šitaip žmonės stengiasi kažką tai gauti ten, kažką gauti iš išorės. Laikinai tai gali patenkinti mūsų poreikius kažkokius ir laikinai mes galim tapti ramesni, tačiau tik laikinai. Ir tai visada baigėsi, todėl kad iš tikrųjų tikroji laimė yra tik tai viduje. Taigi, kol mes nesuvoksim savęs kaip būsenos, savo esmės kaip būsenos, kurią išoriniai pavidalai tik tai atspindi, tik tai pakelia mums, tik tai parodo mums kaip veidrodis, tol mes ieškosim laimės išorėje ir nusivilsim. Antroji priežastis, netgi tada, kada žmonės suvokia, kad visa esmė atrast ramybę savo viduje, jie nelabai žino dažnai, kaip tai padaryti. O jeigu ir žino, kad tam reikia praktikuoti ramybę, tai šiame mūsų buitinėme materialiame pasaulyje, visose tose sąlygose, kurias mes susikūrėm, tiesiog neranda ir nemato galimybių tai padaryti. Ir galų gale, jeigu ir net ir būtų galimybės ir sudarytos visos sąlygos pabūti ramybėje, žmogus neturi kantrybės. Tai yra, kas tai yra? Tai trūksta energijos. Viduje nėra energijos. Ir kai nėra energijos, mes negalim sukaupti dėmesio. Nes realiai mes ir esam dėmesys. Kiek mes sugebam valdyti dėmesį, tiek mes ir valdom save. Ir kada žmogus nesugeba valdyti dėmesio, jį nutempia nuolat. Jis negali išbūti ramybėje. Jis negali ramiai pailsėti. Jį tempia į problemas. Ir štai tada matydamas, kad aš savyje tai padaryti negaliu, jisai važiuoja ten, kur tam sudarytos specialios sąlygos, kur yra, nori nenori, atribojimas nuo išorinio pasaulio. Ir meistrai, kurie šito dalyko užsiima, kurie duoda mokymus, jie žino, kaip tai padaryti. Ir ten sudaromos tobulos sąlygos šitokiam tobulėjimui. Todėl žmogus tai pajutęs, tai žinodamas, jisai tiesiog palieka šitą kasdienybę, kuri jį įtempia ir jis su tuo nieko negali padaryti. Ir jis važiuoja į tas sąlygas, kurios neišvengiamai privers jį pabūti gilioje ramybėje. Ir kadangi gilioje ramybėje pabūdi kritinį laiką, tada atsiranda ta ramybė viduje. Tai tampa pažįstama, tai tampa įprasta. Tai duoda energiją. Ir kai žmogus įgauna daugiau energijos, jisai sugeba išlaikyti tą vidinę ramybę. Ir to mums ir reikia. Tai ir yra tikroji laimė.
vidinė ramybė ir pilnatvė. Taigi, jeigu negalit padaryti, jeigu neužtenka energijos ir negalit sukurti savo sąlygų ramybei čia, tada tiesiog reikia ieškoti, kur tai sukurta ir pasinert į tą erdvę, kuri suteikia jums šitas galimybės. Taigi žmonės neveltui važiuoja. Aišku, važiuoja į užsienio kraštus, ieškodami ten būtinių sąlygų. Tai čia yra kitas variantas. Bet kada važiuoja, sakykime, pas mokytojus, pas meistrus, tai tada žmonės jau suvokia ir žino, ko važiuoja. Todėl ieškokit galimybių praktikuot ramybę giliai. Ne šiaip formaliai tik tai, o atrast tikrai ramybės šaltinį savo viduje. Nuoširdžiai jums to linkiu.